Radijos. Sveiki, čia Jėzus. Ir aš klausausi Jėzaus radijo. Sveiki, su jumis Jėzaus radijas ir aš, brolis Gailius, bei mūsų nuolatinis svečias, tėvas Pranciškus. Garbė Jėzui Kristui, labas vakaras. Šiandien jis mums papasakos apie visas novatoriškas naujienas jo bažnyčioje, kurios, kaip jis pats teigia, pritraukia tikrai daug tikinčiųjų. Pradėjome mes nuo to, kad Jėzaus kūnas, kuri vadinamosios ostijos, taip. Niekada nebuvo tiksliai aprašyta, kaip tas atrodė Jėzaus kūnas, ir dėl to mes leidome savo šiek tiek painterpretuoti, kad tikintiesiems būtų tiesiog maloniau galbūt ateiti, priimti Jėzaus kūną į save. Mes padarėme ostijas, būtent įvairių skonių. Ostijos ir kalėdinės plotkelės nuo šiol Jeruzalės bažnyčioje bus su krapais, su paprika, su bekonu. Taip pat mes darome, kad vaikams būtų šiek tiek linksmiau, mes darysime ostijas įvairių spalvų, žalia, raudona, geltona, galbūt visas kartu sujungsime per nepriklausomybės dienas. Taip pat mes ruošiamės daryti linksmesnę atmosferą, atnaujinome savo choro repertuarą vargonininkam, įteikėme naujas giesmes, tai bus linksmesnės dainos, nusisamdėme garsų Lietuvos kompozitorių Stano, kuris mums sukūrė daug naujų giesmių, ir brolis Gailius jau turėjo progos išklausyti tų giesmių. Ir labai gražios giesmės, jos tokios linksmos. Spėjo jau ir įvertinti, taip. Mes ruošiamės padaryti, sujungti tai su šviesos muzika, ir galbūt šiek tiek kažkokių tai neoninių šviesų, galbūt kažkiek tai lazerių, kad būtų iš tiesų jaučiama ta puikesnė tokia mūsų bažnytinė atmosfera. Mes susidurėme su problema, kad daug tikinčiųjų šiais laikais nelabai žino, ką reikia daryti pamaldų metu. Ir dėl to mes ruošiamės įrengti didelius tablo prieš virš altoriaus, kur būtų parašyta, kada tikintieji turėtų atsistot, kada klauptis, o kada sėstis. Jums nebus gėda, jūs visada žinosite. Nereikės dairytis į kitus, kurie stoja ir nesupranti, ar jisai sėdi, ar jisai klaup, jeigu storas žmogus, tarkim. Taip, tablo tiesiog bus parašyta, palinkėkite vieni kitiems ramybės, spaudžiam rankas aplink esantiems. Rengiame penktadienio, tarkime, karaokės giesmių vakarus, kur gali patys tikintieji lipti ant altoriaus, dainuoti giesmes, savo mėgstamas giesmes gali dainuoti, visi gali ploti. Wow, tai puiku yra. Tai bus puiku. Taip pat mes ruošiamės sudaryti sutartį su Olele. Visai netoliese mūsų Jeruzalės bažnyčios, mes ruošiamės atidaryti naują Olele bažnyčią. Ir vietoj aukso papuošimų bus Svarovskiai, visur Svarovskiai, aš jau mačiau, visur dominuos rožinė spalva. Be abejo, labai simboliška. Taip, prie durų mes turėsime žmonės, kurie rūpinsis jūsų paliktais mažais šuniukais. Tiesiog automatizuotos mašinos, kur galima būtų įmesti 5-10 litų auką ir gauti švęstą vandenį plastikiniuose buteliukuose, taip pat skardinėse su gazuotu švęstu vandeniu. Darbuotojai vaikščios su tais elektroniniais aparatais, kur galėsite tiesiog brūkštelti savo kortelę, debetinę, kreditinę kortelę, surinkti PIN kodą. Kaip patogu. Ir galite pervesti, kiek norite, aukų. Kad aukos būtų renkamos gražiai, kokybiškai ir daug etiškai, mes ruošiamės pasamdyti Nomedą. Mes sutarsime su Nomeda. Nomeda rinks aukas. Ji puikiai tą daro. Tai yra geriausia aukų rinkėja Lietuvoje, ir mes norime, kad ji dirbtų Dievui. Jėzaus radijas taip pat turi savo Facebook'o puslapį. Prisijunkite, tapkite gerbėjais, nepraleiskite naujienų ir atributikos, kurią pristatysime kitoje laidoje. Dabar paklausysime krikščioniškos grupės Krikščionis dainos Aleliuja Jesus. Jie ją atliko gyvai kasmetinėme jaunųjų Dievo tarnų suvažiavime. Ir buvo puikus, šiais metais buvo puikus suvažiavimas. Man jisai...
Jesus, hallelujah, sing. Come to me, my Jesus, we are just the same. Just the same, just the same.